Sveiki, sudėmesiu šiandien speciali transliacija, speciali naujos dienos laida, skirta Seimo neeiliniai sesijai, ją dar kai kartais vadinama Bartoševičiaus sesijai. Be abejo, kalba eina apie Kristijoną Bartoševičių, apie tą situaciją, kurią jis pateko, bet tam tikrą prasme pateko ir visa valdančioji dauguma, nes kiek dienų, tiek naujienų, tos naujienos pasiekė visuomenę po truputį, po trupinėlį ir turime tą situaciją, kai čia visai visko gali būti. Seime šiandien gali būti sukurta speciali komisija, kuri aiškintųsi informacijos Bartoševičiui nutekėjimo šaltinius. Opozicija tai vertina labai rimtai, yra kalbų ir apie apkaltas tiem oficialiem politikam, kurie galbūt melavo, jeigu būtų nustatyta, kad jie melavo, bet kuriuo atveju tyrimas, kurį vykdo prokuratūra, vyksta savo ruoštu dėl galimos pedofilijos, tačiau politikai aiškinsis politinę atsakomybę ir mes šiandien netrukus iš karto, kai tik prasidės Seimo posėdis, jungsime, tenai turėtų būti užduodami klausimai Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, po to iš karto generaliniai prokurorai Grunskiniai ir po to iš karto, jeigu nesikeis darbotvarkė Seimo, o taip gali būti, bet jūs visą tai žinosite ir matysite, Saulius Skvernelis stos į tribūną tam, kad būtų sudaryta specialioji komisija. Toks yra planas mūsų laidos, kelias valandas tikrai būsim eteriai, tiesiogiai stebėsim įvykius ir transliuosim Seimą. Seimas jau turiu žinių, kad galim jungti ar ne, galim šiek tiek duoti garso. Gerbiami kolegos, prieš pereidami prie dalykinės dalies, mes buvome išsiskyrę kuriam laikui ir per tą laiką dalis mūsų kolegų turėjo gražias šventes. Tai norėčiau ir pakviesti juos. Pirmiausia, noriu pakviesti Tomą Bičiūną, jei jis yra. Tomas Bičiūnas, jis šventė gražų jubiliejų. Taip, kol jie ten vieni kitus sveikins, mes studijoje turim Andrių Šuminą, Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto profesorius. Sveiki, Andriau. Sveiki, gyvė. Aptarsime, komentuosime situaciją. Dėkui, kad skirite mums savo laiką. Ko jūs tikitės iš neeilinės Seimo sesijos? Na, turbūt mes turim beprecedentinę krizinę situaciją, kokios senai neturėjome ir iš tikrųjų situacija jinai kaista faktiškai kiekvieną dieną, nes į viešumą iškyla vis daugiau naujų faktų ir akivaizdu, kad greičiausiai turėsim na, didelės kautynės būtent šioje Seimo sesijoje ir ne opozicijai bandant sudaryti reiškia, komisiją, specialaus tyrimo komisiją ir pozicijai reiškia, bandant blokuoti ir bandant, na, ir sakykime, šitą krizinę situaciją užglaistyti ir iš esmės na, patraukti į antrą planą. Mes galime, kreipiuosi mūsų režisierius, galime ekrano kamputyje stebėti Seimo sesiją, kad kažko nepraleistume. Šiuo metu ten vyksta sveikinimai, įvairūs matyt gimtadienį buvo, kol nevyko Seimo sesija, kad žinotume, kas vyksta, iš karto jungsimės, kai tik prasidės esmė, dėl ko jie susirinko. Andriau, jūs kaip komunikacijos specialistas, kaip vertintumėt valdančiųjų komunikaciją? Na, pastarosiomis dienomis akivaizdu, kad tikrai tą komunikaciją galima vertinti blogai. Aišku, galima suprasti, yra neeilinė krizė, neeilinė situacija, bet matome visišką pasimetimą ir akivaizdžiai matome bandymą na, išsisukti, ne? Bandymą nesakyti visos tiesos, nepateikti visos informacijos, prisidengiant, kad neva nebuvo užduoti klausimai ir panašiai. Tai, sakykime, šita situacija rodo, kad na, partija
turbūt bando vis tik kažką nuslėpti ir nėra visiškai atvira su visuomenė, su savo rinkėjais ir nepateikia visos informacijos. Patyrę politikai, Andriau, ar ne? Negali sakyti, Ingrida Šimonytė, Viktorija Čmilytė Nilsen, tai nėra naujokai. Taip. Gabrielius Landsbergis, matyt, dabar reiktų. Dabar norėčiau pereiti prie... Reiktų, jeigu taip aš... Politinės, man buvo prieš posėdį pateikti keli pareiškimai. Tai pirmiausia, Rita Tamašūnienė praneša, kad pasitraukė iš Lietuvos regionų frakcijos narių. Taip, dar galime grįžti į studiją. Patyrę politiką, mūsų kolega Česlav ir tokias praneša, klaidas daro, jeigu tai klaidos. O gal ne, gal jie kaip tik suvokia, ką daro, nes jeigu jie elgtųsi kitai, būtų dar blogiau. Kaip jums atrodo? Na, turbūt būtent, kad mes kalbam apie tikrai patyrusius politikus ir na, dėl to ir kyla įtarimai, kad tiesiog tai nėra atsitiktinės klaidos, o tai yra iš tikrųjų bandymas, na, sakykime, išsisukti iš esamos situacijos ir nuslėpti tam tikrą informaciją, kurie arba skiriems politikams, arba visai partijai yra labai nepalanki. Yra ta versija, ar ne, kad jeigu mes nelaikom juos na, kaip čia švelniau išsireiškus, ne visai protingais, o laikom juos, kad jie protingi, tai reiškia, jie suvokia, ką daro ir patekia į tokią situaciją, jinai vis tiek jiem yra geresnė, negu kad būtų buvusi, jeigu jie būtų kažkaip komunikavę kitaip. Jūs tą norit pasakyti? Na, turbūt būtų geriausias atvejis, jeigu būtų visa informacija pateikta iš pat pradžių, kaip buvo ir tiesiog atsiprašyta visuomenės ir judama į priekį. Dabar akivaizdu, kad mes kiekvieną dieną sužinom tam tikrų faktų nesutapimus. Ar ne tam tikrą nepasitvirtančią informaciją iš skirtingų šaltinių ir panašiai. Tai akivaizdu, kad nėra visuomeniai pasakoma visa tiesa ir yra bandoma kažką nuslėpti ir greičiausiai vėlgi galim daryti prielaidą, nors čia mes iš esmės iš viso kalbam tikrai prielaidomis šiuo metu, kad vis tik yra dar ir daugiau dalykų slepiama šiandien, kurių na, politikai ir valdančioji partija tikrai nenori, kad jie iškiltų į viešumą. Jeigu jie būtų, įsivaizduokim scenarijų, būtų iškart išėję ir pasakę, tarkim, yra toks įtariamas atvejis, mes informavom, mes ėmėmės priemonių, šitas Seimo narys jau tuoj bus nebebus Seimo narys, mes apgailestaujam, prokuratūra atliks savo tyrimą. Būtų geresnė situacija šiandien? Be jokios abejonės, jeigu partija būtų na, pasakiusi, kaip yra, atsiprašiusi ar neprisėmusi atsakomybę, nes vienai par kitaip vis tiek tam tikrą dalį atsakomybės dėl to asmens patekimą į Seimą partija turi prisimti, nes jisai pateko per Tėvynės sąjungos partijos sąrašą. Ir iš esmės tas klausimas, aišku, būtų buvęs smūgis partijai, bet na, tada partija galėtų tiesiog iškėlusi galvą žengti į priekį. Šiandien mes matome, kad vis tik pasirinkta kita strategija. Klausimas, ar nei buvo sąmoninkai pasirinkta, ar tiesiog taip susiklostė aplinkybės, padarius kelis žingsnius, paskui vis žinot, vis giliau pradedama grimsti ir galbūt... Tai net nebuvo sąmoningas sprendimas iš pat pradžių, bet tiesiog tam tikri veiksmai priveda prie to, kad grimstama vis giliau. Matyt, kalbant apie strategijas, vėlgi naivu galvot, kad jų nebuvo, tikėtina, kad buvo. Jie matyt manė, kad padarė keli žingsnius, užsibaigs istorija, pasibaigs istorija. Atsimenat, Viktorija Čmilytė Nilsen prieš kokią savaitę sakė, klausimai visi atsakyti, nėra apie ką kalbėti Seimo komisijai. Pamenat šitą taip, frazę. Taip, turbūt taip. Tokia buvo logika. Kaip jums atrodo? Arba užsibaigs, arba bent jau, sakykime, bus nukelti iki porinkiminį laikotarpį. Turim Julių Sabatauską, jungiam Seimą, jau prasideda ta įdomioji dalis, dėl ko mes čia ir susirinkome. Gerbimi Seimo nariai, šiandien mes susirinkom į neįlinę sesiją tam, kad pradėtumėm nelengvą, bet būtiną kelią į tiesą. Visi kartu privalome žengti šiuo keliu. Turim ne tik teisę, bet ir pareigą išsiaiškinti tiesą, kad žinodami ją galėtumėm tiesiai, atvirai, sąžiningai atsakyti visuomeniai į daugybę susikaupusių klausimų. Kolegos, tiesos ir teisingumo paieškos niekada nebuvo ir nebus lengvos. Priešingai, dažniausiai jos sunkios, skausmingos, tačiau teisiniai valstybei būtinos. Visi, nepriklausomai nuo to, kokiai partijai priklausome, sėdim kairiai, dešiniai ar
centre, privalome įsisąmoninti labai paprastą tiesą. Mūsų politinė sistema, valstybė, pasitikėjimas ją šiandien atsidūrusi ties bedugne. Pasauliui patiriant geopolitinius lūžius, o šaliai gyvenant realios grėsmės akivaizdui, mes negalime leisti toliau trypti pasitikėjimą mūsų valstybę ir jos institucijomis. Savo rankomis, vengdami skaidrumo ir viešumo, ne tik stiprinti blogio linkyčių šaliai pozicijas, bet ir silpninti pačią valstybę. Ar dar reikia priminti, kuo baigėsi kažkuo panaši istorija, kai visuomeniai trūko aiškumo ir atsakymų? Tik šį kartą mes kalbam apie asmenis, kurie galimai nusikaltimus darė dirbdami čia, šalia mūsų. Seimui mestas šešėlis yra pagrindo įtarti, kad kažkas iš Seimo narių nutekino prokuratūros informaciją. Kažkas galbūt įspėja nusikaltimais įtariamą buvusį Seimo narį. Stiprų politinį motyvą tai padaryti, įspėti buvusį Seimo narį, galėjo turėti valdančiosios daugumos atstovai. Galbūt siekta išvengti svarstymų Seime, sušvelninti smūgį reitingams, gal kas nors netgi vylėsi, kad pavyks visiškai išvengti viešumo ir visuomenė nesužinos apie įtarimus buvusiam Seimo nariui. Viešumo išvengti nepavyko, bet vis dar siekiama užkirsti kelią klausimų kelimui. Ta Seimo pusė, kuri vadinama dauguma, įsitikinė, kad nebuvo jokio reikalo sušaukti šią sesiją. Dalis ir dabar aiškina, kad visai nėra ko aiškintis. Seimo neįlinė sesija galbūt galėjo ir inicijuoti Seimo pirmininkę. Juk kalbame apie jautrios informacijos nutekinimą Seime, apie viso Seimo reputaciją. Deja, ji nematė reikalo tą padaryti. Nusikaltimų tyrimas teisėsaugos reikalas. Tačiau būtina kelti politikų atsakomybės klausimą. Politikų, kurie galbūt pasinaudojo savo padėtim, savo teisė gauti jautrią informaciją apie ikiteisminį tyrimą, ta informacija galėjo pasiekti asmenį, kurio atžvilgiu tas tyrimas pradėtas. Galbūt tą darė patys nesuvokdami, kad meta šešėlį visam Seimui. Norint užtikrinti demokratijos principų veikimą, užtikrinti skaidrumą ir viešumą atskaitomybę visuomeniai, rinkėjams šioje situacijoje dersti negalima. Aiškinimasi ir vienokio ar kitokio formato parlamentinį tyrimą privalu pradėti nedelsiant. Pastarosiom dienom matėme nesibaigiančius bandymus sutrukdyti sudaryti laikiną tyrimo komisiją. Ko bijota? Nors valdantieji opozicija kaltina populizmu, panašu, kad patys tai galvoja apie reitingus. Neįlinė sesija buvo būtina ir tam, kad nedelsdami galėtumėm įvertinti, kaip mūsų šalyje užtikrinamos seksualinę prievartą patyrusių vaikų teisės. Ir ką galime tučtojau padaryti ir kad situacija pagerėtų dabar, ne po 10 metų. Ir nesudarydami komisiją, tie asmenys galbūt žino atsakymus, tačiau nenori dalintis tais atsakymais su kitais. Tad kolegos, linkėdamas produktyvaus, sąžiningo ir teisingo darbo, linkiu nepamiršti Konstitucijoje tvirtinto priesako, kad kiekvienas iš mūsų savo darbe privalo vadovautis valstybės interesais ir savo sąžinę, nes į mus žiūri visa Lietuva. Dėkoju. Dėkoju, gerbiamas kolega, jūs noriu paklausti 10 Seimo narių. Pirmasis klausė Lukas Savickas, ruošės Tomas Tomilinas. Dėkoju, gerbiamas Seimo pirmininkė, gerbiamas Juliau. Klausimas tikriausiai būtų paprastas. Akivaizdu, kad labai reikšminga dalis šios pasiūlytos darbotvarkės yra teisės aktų projektai stiprinantis apsaugą aukoms jų šeimos nariams.
šio tikrai precedento neturinčioje skandalingoje istorijoje, šiuo laikotarpiu Seimas tikriausiai yra ta institucija, kuri patiria didžiausią, na, švelniai sakant, reputacinę žalą. Ar manote, kad būtų įmanoma komitetams spėti apsvarstyti šiuos įstatymo projektus kokybiškai tam, kad skubos tvarka jau kovo 10 dieną šie įstatymo projektai po diskusijų komitetuose jau galėtų būti svarstomi ir priimami pačiais pirmais plenarinių posėdžių darbotvarkės klausimais eilinės sesijos metu? Ačiū, kolega, už gerą klausimą. Iš tiesų manau, kad galima tą padaryti, nes turime tikrai dar pakankamai daug laiko. Iki Seimo eilinės sesijos pradžios yra mėnuo laiko. Tai komitetai, svarstydami tiek pagrindinis, tiek papildomi, jeigu jie bus, galėtų apsvarstyti laiku ir pateikti patobulintą variantą, jeigu reikia, arba išvada patvirtinančia, kad tokių projektų tikrai reikia ir jiems yra pritariama. Klausė Tomas Tomilinas, ruošiasi Kęstutis Mažeika. Gerbiamas pranešėjau, mano klausimas galbūt jau yra apie istoriją, bet vis tiek man įdomu, kaip jūs vertinat tai, kas vyko Teisės ir Teisėtvarkos komiteto parengiamajam darbe dėl šiandienos posėdžio, kaip jūs vertinat situaciją, kai valdančioji partija ar jos kai kurie atstovai bandė pritempinėti argumentus, kad nutarimas dėl tam tikrų aukštų pareigūnų tyrimo, veiksmų tyrimo Seime gali prieštarauti Konstitucijai. Na, tiesiog įdomu jūsų vertinimą išgirsti. Šiandien komitete iš tiesų vyko diskusija, gana karšta diskusija, ir komitetas priėmė protokolinį nutarimą, kuriuo pasakė, kad turi būti nustatyti aiškus kriterijai, kada, kokiais atvejais komitetas svarsto atitikimą Konstitucijai, o kada nesvarsto. Nes būtent dėl to kilo pagrindinis ginčas, ar svarstyti, ar ne. Ir komitetas vis tik nusprendė, kad projekto šiuo atveju nesvarsto dėl galimo prieštaravimo Konstitucijai, kol nebus nustatyti tokie kriterijai, kuriais aiškiai pasakytų visus atvejus, kada būtina tą daryti. Klausia Kęstutis Mažeika, ruošiasi Orinta Leiputė. Ačiū, gerbiamas pranešėjau. Na, mano klausimas taip pat panašus apie tą susipriešinimą dėl Konstitucijos interpretavimo, kas vyko komiteto posėdyje, bet jūs kaip jau ne pirma kadencija esate Seimo narys ir turbūt esate pragyvenęs jau patyręs panašių situacijų, kai buvo Seime, ir galbūt galite pasakyti, ar tai yra precedentas, ar tai jau yra panašių buvusių situacijų atitikmuo, kai vienas ar kitas Seimo vadovas, politikas turi prisimti tą politinę atsakomybę dėl melavimo, dėl duomenų nutekinimo, dėl nesilaikymo politiko kodekso. Tai ar tai yra kažkoks naujadaras ir dėl ko turėtume dabar vos nekeisti Konstituciją. Tai galbūt jūs iš savo patirties ir praeitų istorijų galite keletą pavyzdžių prisiminti ir kuo tai skiriasi arba kuo tai panašu. Ačiū. Ačiū, gerbiamas kolega. Tiesą sakant, jūs uždavėt gal tris klausimus vienu ypu. Ir jeigu kalbėti apie praktiką, kai tyrimo komisijos, po jų atsirasdavo kitos komisijos, kurios jau kitaip vadindavosi. Taip, jeigu tą turite omeny, tai buvo ir tada, bet tam, kaip visada, reikia ir Seimo narių atskirai iniciatyvos, nepakanka vien išvados tyrimo komisijos. Dėl komiteto, iš tikrųjų, komitetas, manau, priėmė garbingą sprendimą, karštai pasiginčyje, bet mes priėmėm sprendimą, kad turi būti aiškiai išsakyta, bent aš išsakiau, kad tai galėtų būti ir statute. Ir tiesą sakant, taip ir surašyta. Na, o tyrimo komisijos gal tuo ir yra, aš nežinau, pavojingos galbūt, kad po jų gali kilti kažkam politinė atsakomybė. Klausia Orinta Leiputė, ruošiasi Laima Nagienė.
Dėkoju, gerbiamas pranešėjau, dėl neeilinės sesijos sušaukimo, tai tikrai ir turinio nėra, neturiu klausimų, nes tikrai laikų vietoje, nes tikrai gyventojai užduoda įvairių klausimų ir tai, kad visi atsakymai turėtų būti viešai pateikti, čia kiekvienam aišku. Bet man dėl pačios darbotvarkės šiek tiek kyla klausimų, kodėl mes negalime užsirašyti paklausti Seimo pirmininkės, kai tuo tarpu generalinės prokurorės turim galimybę paklausti ir turbūt visai būtų neblogai išklausyti ir tas LKD partijos pirmininką ar tai seniūnė, tačiau irgi dabar tokios aiškiau galimybės neturim. Tai kodėl negalim užsirašyti klausti? Ačiū. Na, aš tikrai nežinau, kodėl negalime, kadangi žanras tas pats, klausimai užduodami asmeniui, kurį Seimas skiria į pareigas arba dalyvauja skiriant į pareigas. Ir iš anksto pateiktiem klausimam papildyti visada Seimas turėjo galimybę užduoti papildomus klausimus. Čia jau klausimas sekretoriatoriui, ar nėra čia savivalės, kad neleidžiama Seimo nariams užsiregistruoti ir užduoti klausimus. Ta pabandyti ir aš bandžiau, dėja man irgi nepavyko. Tai mano manimu, visi Seimo skiriami pareigūnai, ar kurių skirime dalyvauja Seimas, turi būti vertinami vienodai ir klausimų žanras turi būti tas pats. Raštu paduoti klausimai ir po to galimybę papildyti klausimus žodžiu. Klausė Laima Nagienė, ruošiasi Arvydas Nekrošius. Ačiū, gerbiama pirmininkė, iš tikrųjų neįlinis klausimas ir neįlinė sesija. Sakykite, prašau, priimdami kai kurios įstatymo pataisas, kurios dabar būtų pateiktos, ar mes išspręsime kai kurios klausimus būtent dėl vaikų apsaugos ir būtent sudarant šitą darbotvarkę. Kaip jums atrodo, gal dar reikėjo papildyti darbotvarkę ir ar tai iš esmės mes išspręsime tą klausimą? Ačiū už klausimą. Iš tiesų, kai kas galėtų pasakyti, o kur jūs buvote anksčiau, kodėl netiekėte anksčiau tų klausimų. Tačiau visada yra galimybė tas klaidas taisyti. Ir jeigu mes atkreipėm dėmesį ir kaip tik šiandien turim tą progą, lygiai taip pat kaip turėjome progą ir pareigą taisyti įstatymus, tobulinti įstatymus 2017 metais po garsiosios Matuko tragedijos, taip ir dabar mes negalime užmerkti akių ir turime inicijuoti savo galimybę juos patobulinti. Klausia Arvydas Nekrošius, ruošiasi Rasa Budbergytė. Dėkoju posėdžio pirmininkė, gerbiamas pranešėjau. Aš jūsų klausimą tokį kaip teisininkų išduosiu. Kokia jūsų nuomonė? Ar yra svarbu, kad nutekino informaciją, ar yra svarbu, kad melavo dėl to, kad nutekino? Tai vat, kas yra objektas vat, šito viso tyrimo, jūsų nuomonė? Objektas, manau, yra ir tas, ir tas. Svarbu ir kas nutekino, ir po to, aš kaip savo kalbą ir pasakiau, mums svarbu yra išsiaiškinti tiesą. Ir tokiais atvejais svarbu, kad ta tiesa būtų pasakoma iš karto, bet nedozuojama, ne po trupinėlį, o kai po trupinėlį jinai sakoma, gaunasi toks įspūdis, kad iš tiesų kažkas nutylima, kažką norima paslėpti, arba net susidaro įspūdis, kad meluojama. Klausė Rasa Budbergytė, ruošiasi Dainius Kepenis. Ačiū labai. Gerbiamas Seimo vicepirmininkė, statutas sako 29 straipsnio 4 dalis, kad Seimo sesijos metu paprastai Seimo pirmininkas paprastai atsako į Seimo narių iš anksto paruoštus klausimus. Sakykite, dabar, kai mes neturime galimybės paklausti Seimo pirmininkės, užduodant papildomus klausimus, stovint jai Seimo tribūnoje, ar jūs sutinkate, kad ši situacija šiandien diena yra ta paprasta situacija, kai iš tiesų tikriausiai ir esant tokiai nepaprastai padėčiai, ir esant tokiai galimai seksualiniai prievartai prieš vaikus, ir esant tam tikram
reiškia įvykiui, dėl kurio gali būti svarstomas klausimas dėl sudarimo parlamento laikinosios tyrimo komisijos, ar iš tiesų yra normalu taikyti tokias įprastines ir paprastas procedūras šiai nepaprastai situacijai? Iš tiesų, aš jau prieš tai minėjau, kad visiems Seimo skiriamiems pareigūnams turėtų būti vienoda tvarka. Ir būtų labai keista manyti, kad Seimo pirmininkas nesugebės atsakyti į klausimus, kurie bus užduodami žodžiu. Tarsi toje vietoje yra visiškai nepatyręs žmogus arba neturėtų tokių gebėjimų. Manau, kad situacija reikalauja iš tikrųjų aiškumo ir situacija reikalauja nebūtinai to tradicinio požiūrio arba tokio stagnacinio požiūrio į tas taisyklės. Todėl aš manyčiau, kad tai galėtų būti lankščiai spręsta ir užduodant klausimus žodžiu. Klausia Dainius Kepenis, ruošiasi Petras Gražulis. Gerbiamas Juliau, mes žinome, kad kasmet apie 300 vaikų patiria seksualinį išnaudojimą, prievartą. Kur kas mažiau jų patenka į policijos teisingumo akiratį ir dar mažiau būna nuteisti ir nubausti prievartautojai. Ir mes šiandien kalbėdami apie vieną mažą fragmentą, apie nutekinimo informacijos, visiškai norim paslėpti va šitą problemą, kuri Lietuvoje yra ypatinga. Ir tik dėl to vat, valstiečių frakcija sakė, neskubėkime, spręskim klausimą kompleksiškai. Ir tada, kai pradėsim svarstyti viską, išspręskim ir nusidėlius, ir aukų klausimą išspręskime. Bet mes šiandien skubame ir duok Dieve, kad tą komisiją mes šiandien sudarytumėm. Ir pavadinimas jos turėtų būti ne dėl nutekinimo, bet aplamai dėl šitos problemos, vaikų prievartavimo problemos sprendimo. Ar jums tai netrodo? Ačiū. Prieš tai kalbėdamas aš paminėjau, kad svarbu savalaikiai atsakyti visus klausimus ir kad visuomenė turėtų aiškius atsakymus. Kad nebūtų bereikalo deginami laužai ir nebūtų kaitinamos aistros. Kitas dalykas dėl to, kad teigiamas dalykas, kas pastebėta pastarosiomis dienomis, kad žmonės pradėjo dažniau kreiptis į atitinkamas institucijas, pranešdami apie tam tikrus atvejus. Pirmas, nes dažniausiai tie seksualinio prievartavimo tvirkinimo atvejai vyksta artimųjų rate. Ir todėl jie yra nuslėpiami. Kas blogiausiai, kad artimiausi žmonės nusisuko nuo tų vaikų, kurie apie tai išdrįsta pabrilti. Ir paskui jie bijo apie tai kalbėti, bet neždami savo kaltės akmenį, nors jie yra nekalti, visą savo gyvenimą. Taip neturi būti. Klausia Petras Gražulis, ruošiasi Jurgis Razman. Mano klausimas Seimo pirmininkiai. Gerbiama pirmininkiai, jūs viešai nuolat sakėt, kad jeigu bus sušaukta neįlinė sesija, jūs atsakysite į visus Seimo narių klausimus. Staiga, kažkodėl negalima jums užduoti klausimą, ko jūs bijote? Ir ką jūs slepiate? Ir kodėl jūs sakėte, melavote, kad jūs atsakysite, o dabar, kai turite tokią galimybę, jūs neatsakote? Bijote atsakyti? Gerbiamas Petrai, Seimo koridoriuose jūs šiandieną mane pasitikote šūksniais, kad Dievas yra, kad aš esu pedofilė ir kad aš esu melagė. Jūsų retorika nuolatos yra tokia, kuri pasiekia dugną ir labai apmaudu, kad jūs tą sau leidžiate tiek Seimo koridoriuose, tiek ir Seimo salėje. Paskutinis klausė Jurgis Razma. Gerbiamas pranešėjau, tai aš apgailestauju, kad jūs savo pasisakymą pradėjot nuo nevisiškai sąžiningų teiginių, kad atseit valdantieji pasisakė prieš sesijos sušaukimą. Tai aš norėčiau, kad jūs pacituotumėt, kas pasisakė prieš sesijos sušaukimą, nes mes taip pasisakom prieš vieną iš sesijos nutarimo projektų, manydami, kad tam nėra pagrindo dėl komisijos sudarimo, tas taip, bet negirdėjau, kad kas nors būtų pasisakęs, kad nereikia svarstyti tų projektų, kurie kažkiek ten sprendžia
seksualinių nusikaltimų bylų dalykus, ar kad nereikia sudaryti galimybės atsakyti į klausimus Seimo pirmininkai ar generaliniai prokurorai. Tai kaip tik aš manau, galima pritarti ir padėkoti, kad tokia galimybė yra sudaroma ir bus visuomeniai daugiau aiškumų. Ačiū, gerimas kolega, už gerą klausimą. Kadangi šios neįlinės sesijos kertinis akmuo yra laikinosios tyrimo komisijos sudarimas ir būtent girdėdamas viešoje erdvėje įvairių kolegų politikų ir ne tik politikų pasisakymus apie nebūtinumą sudaryti tokią komisiją, kad jos nereikia, tai jeigu tokia komisija bus sudaryta, aš viešai jūsų atsiprašysiu visų, tikrai nenorėjau to jūsų apkaltinti, galbūt neteisingai supratau. Ačiū. Dėkuoju. Dabar trumpa pertraukėlė, vyksta Seime procedūros. Kai tik tai pradės Seimo pirmininkė atsakinėti į klausimus, tuoj pat jungsime vėl Seimą. Likite su mūsų kanalu.